Sabonis žaidžia prieš Atėnų Panathinaikos ir įspūdinga dabar varžovų atakingumas. Ir koks Edokotas perdavimas Arvidui Saboniui, kaip pranašumą 47-38. Edas Kota, Arvidas Sabonis galėjo mes, tačiau pabando tai antro karto ir pelno. 10 sekundžių atakai, Sabas ir galbūt netoks metimas, kokio mes tikėjomės. Ataka. Dainius Šalenga iš toli, netaiklus jo metimas, Mindaugas Timinskas, Arvidas Sabonis. Įspūdingai pelno dabar 2 taškus. Savo geriausiais laikais patenkintas Arvidas Sabonis, greičiausiai jam tai primena pačias geriausias akimirkas, kokios tik tai buvo jo istorija, rungtyniaujant štai čia Kauno sporto galėje. Na ir po rungtynių laimėti rungtynės prieš visus savo varžovus namuose ir po to jau stengtis gaudyti juos ir išvykoje, kaip gražiai dabar kala kamuolį iš viršaus. Nikos Kalcibretas dar spėja paprašyti savo būdingų stiliumi pražangos. Želko Bradovičius. Arvidas Sabonis dabar.